Čia žinių radijas. Ekspertai pataria. Laidą pristato Vilnius Tech universitetas. Kiekvienas išradimas prasideda nuo žaidimo. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai ir klausytojos. Lina Luneckienė prie mikrofono, mūsų eteryje laida Ekspertai pataria. Taigi prasidėjo priėmimas į aukštąsias mokyklas, ką reikia žinoti stojantiesiems. Prasidėjus stojimo į aukštąsias mokyklas etapui, abiturientams ir jų tėvams kyla daugybė klausimų. Nuo minimalių stojimo reikalavimų iki realių galimybių vertinimo ir tinkamos strategijos pasirinkimo. Kaip veikia nacionalinė priėmimo sistema LAMA BPO, kokios klaidos gali kainuoti netgi galimybę įstoti ir kodėl neverta visko pasilikti paskutiniai dienai, pavyzdžiui, kaip apskaičiuojamas konkursinis balas, kuo skiriasi valstybės finansuojamos, valstybės nefinansuojamos ir valstybės nefinansuojamos vietos su studijų stipendija, kaip sudėlioti prioritetus, kad neprarastumėte galimybę studijuoti norimą specialybę. Taigi bandysim ieškoti atsakymų visus šiuos klausimus ir dar daugiau. Ir man labai malonu pristatyti laidos viešnią. Pas mus studijoje Vilnius Tech stojančiųjų priėmimo ir informavimo centro direktorė docentė Justė Rožienė. Sveiki, gerbiama Justė. Labą dieną. Taigi šiandien jau startas, jūs ilgai lauktas, duotas, paraiškų tikriausiai plaukia. Justė, ar verta šiandien pildyti tą pirmą dieną, jau paimti ir užpildyti ir pateikti prašymą į norimą specialybę? Taip, tai iš tikrųjų džiaugiamės, kad ta didžioji diena pagaliau atėjo, laukiam jos 9 mėnesius ir iš tikrųjų žinau, kad šiandien galbūt 12-okam bus sudėtinga jungtis dėl to, kad jie laiko valstybinį lietuvių kalbos ir literatūros egzaminą ir jų galvose, aš neabejoju, yra daugybė kitų dalykų, bet visuomet, visus metus visada kartoju stojantiesiem atsidarę sistemą ir prisijungiam ir nieko nelaukiam. Tai tikrai verta ir verta dėl keletos priežasčių. Tai pirmiausia tai, kad susipažinkit su sistema, pasižiūrėkite, kas joje vyrauja, kągi jums reikės tenai pateikti, kaip ta pati pradžia. Tiesiog gera yra susipažinti su aplinka, kurioje netgi 2 mėnesius tu galėsi teikti savo pageidavimus. Antras dalykas, jau pamatysi, jog jeigu norėsi gauti papildomus balus, reikės pateikti tam tikrus įrodymus, tai reiškia, kad juos reikia pateikti, juos kažkas įvertins, patvirtins. Tam reikia laiko, ar ne? Reikia laiko. Ir vėliau nereikėtų Liepos pabaigoje man skambinti ir sakyti, o ar spės, ar galėsiu dar gauti, tai šitas yra svarbu. Ir kitas dalykas, kartais mes per tuos valstybinius egzaminus, per tą baigimą išleistuvės ir visą ką, mes truputį pamirštame, jog kai kurias specialybės, kurias renkame studijuoti, yra stojamieji egzaminai. Ir štai va toje sistemoje, su jie susipažinus, tu iš karto matysi, kad pradedant formuoti pageidavimų sąrašą, pati sistema jinai labai protinga ir sako tau, žiūrėk, nepraleis, bus stojamasis egzaminas, eik į kitą skiltį ir joje pasirink miestą, datą ir panašiai. Ir visas tas užsiregistravimas būtent tenai ir įvyks. Tai daug saugiklių nutinka pildant iš anksto. Juste, mes čia minim tą sistema kažkokia tai mistinė. Gal mes labai aiškiai ir įvardinkim ją, kokia tai sistema, kur čia nueiti tiems tą prašymą pildyti, kad visiems būtų labai labai aišku. Taip, tai tas stebuklingas žodis, kurį jūs jau paminėjote, LAMA BPO, tai yra Lietuvos aukštųjų mokyklų asociacija bendrajam priėmimui organizuoti. Tai toks adresas ir yra, ar ne? Internetinis. Taip, ir internete yra LAMA BPO, tos akroniminės raidės .lt. Ir ten patekus galima rasti tiek visą bendrą informaciją, datas, tiek nuoroda į prašymo pildymą. Ir dabar, kadangi jau tai yra šiandien ta didžioji diena, kai jis galioja ir jau galima pildyti savo prašymą, tai štai per ten mes ir patenkame į šią sistemą. Ji yra nacionalinė, nes per šią sistemą mes stojame į visas aukštąsias mokyklas, tiek universitetus, tiek kolegijas ir pildome vieną prašymą. Mums nereikia nešti dokumentų ir keliauti kiekvieną aukštąją mokyklą. Tai štai šita sistema yra labai patogi, ją darome savo laisvų laikų, pildome ar ne, nagrinėjame ir viską darome kompiuteriu. Šioje sistemoje mes prisijungę išsaugome savo duomenis, kaskart galime juos keisti, koreguoti ir sistema
sistema siūs mum ir pranešimus, jeigu būtini įspėjamieji, ir pati sistema vėliau, kai užsidarys pildymas, pirmasis, pavyzdžiui, etapas, įvertins mūsų anketas ir vėliau kreipsis į stojančiuosius su atsakymu, kurgi jie pateko ar nepateko, kaip pasirašyti sutartį. Tai labai svarbu tą sistemą paanalizuoti ir viską, ką joje žymime, ką pildome, daryti itin atsargiai ir atsakingai. Jūs jau sakėt, pakoreguoti bus galima. Iki kada galima koreguoti savo pasirinkimus? Tikriausiai, tos varneles sudėlioti tikriausiai. Iki kada čia visą tai galima padaryti? Tai dabar iš tikrųjų prasidėjo pats pirmasis etapas. Pirmasis etapas startavo šiandieną ir pirmojo etapo anketą galime koreguoti, fiksuoti iki Liepos 23 dienos vidurdienio. Ir tuomet, kadangi sistema jinai įprastai neturi išsaugojimo mygtuko, tai tą, ką jau pagėdavimų sąraše mes turėsime įrašę ir kai sistema užsidarys, jau keisti negalėsim, jinai traktuos, kad tą reikėtų svarstyti iš stojančiojo pusės. Liepos 23 dieną užakcentuojame. Tai Liepos 23 dieną, dėja, bet jeigu jau suskupsi tą dieną, tai tarkime po pietų jau reikės laukti kitojo etapo. Jeigu taip nutiktų, kad nepavyktų pirmame etape, arba jūs pavėluotumėte, vėliau užsinorėtumėte stoti, bus 2 papildomi etapai. Pirmasis vyks rugpjūčio 4, vėl atsidarys sistema, bus galima vėl keletą dienų aplikuoti ir užsidarys rugpjūčio 7. Jeigu ir tą kartą nepavyko, netenkina pakvietimas studijuoti ar kažkas nutiko, tai dar bus rugpjūčio 14 dieną dar kartą atidaryta sistema ir iki 17 dienos dar kartelį bus galima teikti prašymus. Kas dar yra svarbu? Pirmasis etapas be abejo yra pats svarbiausias. Ten išdalinama daugiausiai valstybės finansuojamų vietų. Vėlesnėse etapuose jau yra likučiai, ar ne? Ten, kur mes kažkur neišnaudojam, kažkas nepasirašė sutarties ir panašiai, tai rizika yra didesnė nebegauti to, ko tu nori. Ir dar yra svarbu, kad pirmajame etape mes galime pageidavimų sąraše pildyti 9 pageidavimus. Tai aš galiu pasirinkti 9 profesijas skirtingose universitetuose. Taip. O jau papildomose etapuose mes galėsime užpildyti mažiau, tai yra 6 pageidavimus. Juste, kalbant apie stojančiuosius ir ar apskritai visi gali stoti, kokie čia kriterijai, kokius minimalius reikalavimus reikia atitikti, kad galėtum studijuoti aukštosiuose mokyklose šiandien? Taip, labai svarbu žinoti, kas yra tas minimalus reikalavimas, kuris tiesiog suteikia tau galimybę pretenduoti. Tai dar nėra joks konkursinio balo skaičiavimas. Mes turime valstybės nustatytus minimalius reikalavimus, tai jau keletą metų mes turime tokią taisyklę. Jog stojantysis į aukštąją mokyklą turi būti išlaikęs 3 valstybinius brandos egzaminus tam tikrais įvertinimais, o jų aritmetinis įvertinimų vidurkis turi būti lygus, apvalinus, jeigu stojam į universitetą 50 balų, o į koleginės studijas profesinį bakalaurą 41 balui. Ir kas yra svarbu, čia nereiškia, kad iš kiekvieno iš tų 3 egzaminų reikia surinkti po tiek. Čia bendras yra. Aritmetinis vidurkis. Tai reiškia, iš vieno galiu gauti 40, iš kito 80, tarkim, ir 60 ir apskaičiuoja vidurkį. Tai čia bus pirminis reikalavimas. Be abejo, tai yra svarbu, kad jeigu stojama į menų kryptį, užtenka 2 egzaminų, tai yra lietuvių kalba ir literatūra ir kitas bet koks. Jeigu stojama į kitas kryptis, kur yra reikalinga ir matematika, tai tada skaičiuojama lietuvių kalba ir literatūra, matematika ir 3 bet koks. Čia irgi kartais kyla klausimas, ką čia reiškia tas 3 bet koks, tai kaip jis bus parinktas. Tai įprastai stojantieji dažniausiai laiko 4 egzaminus. Tai sistema, vertindama, ar jūs atitinkate minimalius reikalavimus, žiūrės tas 3 egzaminas aritmetinio vidurkių skaičiavimui, kad būtų įmamas tas, kurį iš kitų 2 likusių įgavote didžiausiai vertinimą.
Ir apskritai, bet koks sistemos skaičiavimas visada yra atliekamas naudingiausia tam stojančiajam forma. Tai bus skaičiuojama taip, kaip tik tai įmanoma gauti kuo aukštesnį balą rezultatą. Jūs te kalbant apie tuos A ir B lygius, manau, čia irgi daug kas kelia savo klausimus, tiek tėvai, tiek patys mokiniai. Kaip čia išsiaiškinti, sužinoti, kiekvienais metais mes apie tai kalbam, bet nauja karta su naujais iššūkiais ir naujom mintim, tai kaip ką mes jiems šiandien galim pasakyti apie A ir B lygius, kuo jie svarbus? Taip, tai vat specialiai neminėjau nieko prie minimalių kriterijų apie lygius, nes būtent minimaliam reikalavimui atitikti aritmetiniam vidurkiui, kokiu lygiu tu pasirinkai lietuvių ir matematiką yra visiškai nesvarbu. Ten vertinamas tavo tikras skaičius. O tačiau, skaičiuojant jau konkursinį balą į tą kryptį, kurią jūs stojate, į mokslo kryptį, tuomet jau atsiranda šioks toks skirtumas. Kadangi konkursinis balas yra Lietuvos mastu, yra nustatoma, kaip yra skaičiuojamas, iš kokių sudedamųjų. Ir tai reiškia, jeigu aš stoju inžineriją kolegijoje ar universitete, yra nesvarbu. Tai yra ta kryptis, nesvarbu, kokią programą toje kryptyje, jis bus skaičiuojamas vienodai. Ir tam konkursiniam balui skaičiuojant, dažniausiai vienas iš egzaminų turi didesnę vertę, tarkime, kaip į inžineriją stojant matematiką 40% reikšmės, skaičiuojant visą balą, o lietuvių tada pasirenkami kiti egzaminai turi 20%. Ir va čia jau skaičiuojant atsiranda mažas skirtumas. Jeigu aš tą matematiką laikiau A lygiu, tai mano įvertinimas lieka toks, koks jisai buvo. Jeigu aš išlaikiau, tarkime, 80 balų, tai jis bus dauginamas, ar ne, kad būtų paverstas į 10 balę sistemą visų pirma, iš 100 balės, ar ne, ir tada iš tos vertinio koeficiento, kur mes sakom, tai krypčiai matematika svarbiausia. Na ir tada čia niekas nesikeičia laikant A lygiu. Tačiau, jeigu aš tą pačią matematiką stodamas laikiau B lygiu, aš lygiai taip pat galiu pretenduoti, lygiai taip pat mano balas bus skaičiuojamas, tačiau yra įvestas koeficientas, kuris sako, B lygiu tas pats 80 jau turės būti padaugintas iš koeficiento 0,7. Juste, kokias klaidas jūs dažniausiai stebite, jeigu mes kalbam būtent ir apie egzaminų laikymą, pasirinkimą, kur suklysta mokiniai? Tokia vis tiek tikriausiai per tiek metų pamatėte tendenciją, kur paskui kyla daugiau klausimų negu atsakymų ir galbūt nusivylimų. Tai iš tikrųjų, kalbant apie egzaminus, tai kad pasirenkami jie labai anksti dar iki pačio stojimo ir tada suprantama, kad galbūt aš neturiu to, ko noriu, galbūt aš visai ne tą kryptį pasirinkau, nepasižiūrėjau. Bet kadangi sistema yra gana lanksti, labai svarbu, kad stojantysis atidžiai pažiūrėtų į konkursinio balo sudarimo detalės. Nes ten žinosime, kad vienas egzaminas, ar ne, turės didžiausią svertinį koeficientą ir yra antrasis egzaminas, kur jie dažnai mato. Pavyzdžiui, fizika arba geografija, arba biologija, arba informacinės technologijos, arba inžinerinės technologijos. Ir tada jie išsigąsta ir sako, oi, aš neturiu šito, arba aš turiu ir šitą, ir laikiau ir fiziką, ir biologiją, tai kaip čia skaičiuosis? Tai reikėtų ir suprasti, kad tas arba ir reiškia, kad jūs galite laikyti, pavyzdžiui, fiziką ir stoti į inžineriją, bet jūs galite laikyti ir biologiją ir stoti į inžineriją, ir tas balas bus lygiai taip pat skaičiuojamas ir viskas su tuo yra gerai, tai kartais su tuo reikia nurimti. Ir kitas dalykas, būna tokių, kurie net nebando pretenduoti, jeigu buvo laikę 3 valstybinius brandos egzaminus. Ar rizika laikyti 3 egzaminus? Aišku, kad rizika, nes visada geriausia yra susikaupti didesnį tą balą ir kuo tu daugiau egzaminų turi, daugiau tų sudedamųjų. Bet neturint 4 valstybinio brandos egzamino, dar nereiškia, kad tu visai vienoj sudedamoje daly neturi jokio skaičiuko. Iš esmės bus paimtas tavo metinis tam tikro aukščiausio mokykloje besimokyto dalyko įvertinimas. 12 klasėje. Taip. Ir bus konvertuojamas. Be abejo, kad 10-ukas metinio pažymio nėra lygus valstybinio egzamino 100-ukui. Tai yra gana mažesnis skaičius, tačiau vis šiokia tokia sudedamoji yra ir tikrai žinau stojančiųjų, kurie puikiai pateko ir su 3 valstybiniais brandos egzaminais.
Juste, dar grįžkime mes prie tos sistemos LAMA BPO ir šiek tiek dar paimkim tą valstybės finansuojamos, valstybės nefinansuojamos su stipendija. Kur čia suklystama, kur čia pasimetama, kaip čia toj sistemoje jis nepasimesti ir jūs sakėt labai atsargiai pildyti dar pačioj pradžioj atsakinėdama į klausimą. Tai vadinasi, atsargumas čia kainuoja, ar gali kainuoti brangiai. Tai dabar labai aiškiai ir pasakykime, kur, ką daryti ir kaip ką atskirti. Svarbiausia tikrai žinoti pagrindinės detalės ir žinoti, ką tu pretenduoji, žinoti trumpinius, sistema visus trumpinius tikrai atvaizduoja apačioje, juos paaiškina ir sudarant pageidavimų sąrašą, kai tu pradedi rinktis programas, tai ir yra svarbiausios detalės. Ne kartą buvo pas mane stojančiųjų, kurie ateina ir sako, aš neįstojau nemokamai, aš gi rinkaus tik nemokamas studijas, atsidarom jo prašymą ir jis visur pasirinkęs VNF. Sakau, kodėl tu pasirinkai valstybės nefinansuojamų studijų vietas? Sako, oi, aš gavau raidelę N, reiškia nemokama. Tai štai, žiūrėkime, kas yra parašyta. Tada yra kitas niuansas, jog niekas būna negirdėjo, o kas kitas VNF-ST ir jo apskritai nesirenka. Tai tarkim, tai yra irgi valstybės nefinansuojamos studijos, tačiau su studijų stipendija, kuri padengia visą norminę studijų kainą. Taip, tai yra šiek tiek kitoks finansavimas ar ne, bet tai yra lygiai taip pat finansavimas. Ir tikrai dažnai privačios aukštosios mokyklos, kurios neturi valstybės finansuojamų vietų, tai būtent ten nukeliauja šitos studijų fondo stipendijos. Kas yra svarbu, pasirinkus tokias vietas ir ją gavus kvietimą studijuoti, vėliau rugsėjį parašyti prašymą, kad studijų fondas tas studijas kompensuotų, žinoti, kaip tas visas daroma ir to nepraleisti. Tai svarbus elementai apskritai visi pageidavimų sąraše ir pasirinkti raidelę NL ar I, tai yra nuolatinės studijos ar ištęstinės, irgi atidžiai pažiūrėti, nes tada susiimu už galvos, kai reikia pasirašyti, jog tu studijuosi, tarkime, savaitgaliais, vakarais, studijuosi 6 metus, o ne 4. Tai čia irgi labai svarbus elementai. Jūs prakalbot apie pageidavimų sąrašą, tai ir pakalbėkim dar šiek tiek apie tą sąrašą, kaip čia nesuklysti, kaip čia tą strategiją prioritetų teisingai susidėlioti, ar būtinai pirmų numerių rašyti savo svajonių darbą, savo svajonių profesiją. Kaip tie prioritetai ir pageidavimai turėtų nugulti ir kokia ši ta strategija turėtų būti įgyvendinta? Atrodo, visi kartoja, sudaryk sąrašą prioritetų tvarka. Ir visi tarsi kaip ir nutyli, kad viskas gerai, viskas supranta ir vėl ateina stojantieji, kurie sako, taigi aš rašiau, pačiu 9 numeriu šitą programą ir manęs nepakvietė. Sakau, o tu kai eini į varžybas, bėgimo, krepšinio, kokią tu eini laimėti vietą? Pirmą. Tai sakau, tai kodėl 9? Tai čia lygiai tas pats galioja, tai labai svarbu, aišku, kad savo numeris 1 labiausiai norima įrašyti pirmu numeriu ir vėliau rašyti alternatyvas. Taip pat labai svarbu sudarant sąrašą, būkime sau atviri. Aš žinau, kad iš desperacijos, aš lygiai taip pat padariau šitą klaidą, iš desperacijos taip norisi jį supildyti, dar yra laisvų langelių ir įrašom kažką. Ir žinot, nutinka stojimai ir tu gauni kvietimą į tą vietą. Ir tu svarstai. Kur mažiausiai nori. Tu turi 2 paras ir tu svarstai, ar man tikrai pasirašyti. Ir jeigu tu žinai visą širdim, kad nepasirašysi tu tos sutarties į tą programą, kam ją rašyti sąrašą ir atimti iš galbūt savo klasės draugo vienintelę galimybę įstoti į tą programą, tai sakau, kad laikykime sąžiningumo principo, bet taip pat turėkime alternatyvas. Pageidavimų sąrašas, sakyčiau, turi būti kaip dosie. Žinot, pas mane ateina stojantysis, aš pasižiūriu jo sąrašą ir aš turiu matyti, kokie jo prioritetai buvo galvoje. Ką turiu omeny? Kartais stojantysis sako, man nesvarbu kas, kur, aš noriu Vilniui, noriu sostinę ir viskas. Tai aš ir turiu matyti galbūt kažkokį tai truputį lengvą bardakėlį tame sąraše, bet aš matysiu, kad institucijos tai visos Vilniui. Gali būti kolegija, gali būti universitetas, gali būti inžinerija, gali būti medicina, miksai, būna tokių. Tada labai dažnai stojantieji, aišku, turi daugiau nei vieną prioritetą. Tai dažniausiai, tarkime, miestas, nemokama vieta ir bent jau kryptį.
Ir tą labai lengva matyti. Matau, kad studijų visos programos įrašytos būtent inžinerijos ir, tarkim, ten informacinių technologijų kryptyse. Tada matau, kad visos vietos, kuriuose studijuoja, yra Vilniuje. Ir matau, kad visam pageidavimų sąraše 8 vietos yra pretenduojamos nemokamos, o paskutinė mokama, jeigu ką. Saugus variantas pasirinktas, ar ne? Žiūrėkit, aš jau matau, pasižiūriu į laikrodį ir nenumaldomai, čia mes link pabaigos einame. Tai gal tada pabaigai tie svarbiausi patarimai tikriausiai stojantiesiems, jų tėvams, kurie šiandien nelaiko egzamino, klauso mūsų, kaip suprantu, ir galbūt perdo savo atžaloms. Kokie 3 svarbiausi patarimai jūsų galvoje dabar sukosi, su kuriuos norėtumėt pasidalinti? Tai nepalikti visko paskutiniai minutiai pildyti. Atsiminti visas savo paskutinių 3 mokyklos metų veiklas, už kurias galbūt galime gauti papildomų balų ir jas nurodyti savo prašyme. Susėsti su tėvais ir pasikalbėti, kokios bus mano galimybės finansuoti studijas, jeigu krepšelio negausiu. Ką dar galime pagalvoti, o ar aš tikrai galėsiu kitam mieste studijuoti, ar man tėvai kažkaip padės, ar kažkaip finansiškai turėsiu prisiimti atsakomybę. Tai šitus dalykus taip pat pasitarti ir turėti planą ne tik A, turėti planą B, C ir D. Justina, noriu dėkoti Jums už pokalbį. Žinių radijo klausytojams priminsiu, kad šiandien laida Ekspertai pataria. Pas mus svečiavosi Vilnius Tech stojančiųjų priėmimo ir informavimo centro direktorė, docentė Justė Rožienė. Laidą vedžiau aš, Lina Luneckienė, ir toliau likit su Žinių radiju. Gražių Jums dienų. Laidą pristato Vilnius Tech universitetas. Kiekvienas išradimas prasideda nuo žaidimo. Ekspertai pataria.